tuo metu gyvenau Prancūzijoje, jis gyveno čia Lietuvoj, bet jau labai tikėjaus, kad tuo metu pasipirš. Tas vyko Italijoje, Livinio kurorte. Taip, viską iš anksto suplanavau ir buvo žiedas derinamas su sesė, kalnuose su draugų pagalba, kurie pričiuožė po to šampano iškart išgerėm. Kadangi slidinėjom ne vieni, bet buvo momentų, kai jau buvom pasilygę tokiose romantiškose vietose ir taip išėjo, kad visiškai netikėtoj vidury trasos, belaukiant jo draugų, jisai kluptelėjo ant kelių ir... Pasipiršau, buvo visas scenarijus sugalvotas. Aplink žmonės mus slidinėjo ir sako, nu tai ar tekėsi. Už manęs, aišku, tada buvo daug ten ekstazės, taip toliau, ir aš tokia, ar turi žiedą, ar turi žiedą? Taip, viską turiu, užmovė žiedą, žiūri gražus. Pričiažė mūsų draugai ir aš tiem draugam, man pasipiršo, mes viską žinom ir ištraukė šampaną ir mes atsidarėm vidurį šampaną ir gėrėm žodžiu, visi šventėm keturiesi. Aš Šarūnas, imu tave, Justina, savo žmoną ir prisiekiu visada būti tau ištikimas, kai laimė lydės ar vargas suspaus, kai sveikata atvers ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Aš Justina, imu tave, Šarūnai, savo vyru ir prisiekiu visada būti tau ištikima, kai laimė lydės, ar vargas suspaus, kai sveikata atvers, ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas.